grafikos dizainas. Toliau mes įvystant atsirado daugiau tos gamybos, dar kažkokių, tai jau tos offsetinės spaudos vienu metu pakankamai nemažai. Reklamos, marškinėliai, tūrinės reklamos, plokščias reklamos, lipdukai, plakatai. Nu, jo, buvo ten Ergo vienu metu, ten Pumos, tų parduotuvių gal dabar sumažėjo Lietuvoje, daug būdavo, tiek Lietuvoje, tiek po Baltį. Tai yra tiek šviesdėžės, tiek tūrinės reklamos. Nu, sakysim, iš principo pagrindiniai tai yra parduotuvių įranga, galbūt reklama. Kaip čia. Su sportu tai plaukimas buvo pirminis, nes mama mano plaukėjo. Netgi po Meksikos olimpiados, reiškia, ir pasaulyje buvo geriausia rezultatą pasiekus. Tai buvo kompleksinis plaukimas, man atrodo, ir jinai plaukė bras. 50 ar 100 metrų, neatsimenu. Ir aš plaukėjau kelis metus, iš tikrųjų, ne taip daug vaikystėj nuo 6-7 metus. Vėliau kažkaip nuo to sporto atitraukau kažkaip tikrosiam gyvenime ir vėliau tik tai daugiau atsirado to pomėgio tam sportui. Bėgioti pradėjau iš viso prieš 3 metus, o vis būdavo, nu, kažkaip, tai dviratis, tai plaukimas, tai dar kažkokių tai rasdavai užsiėmimų. Mes turim kelis partnerius, kurie daugiau ir vieni ir kiti įrenginėja parduotuvės. Ir jie įrenginėja tiek baldus, tiek, nu, sakysim, pilnai. Tie ranga ir baldai, o reklaminius dalykus mes gaminam. Akrilo dėžutės, iškabos, stendai, plakatai, tekstilės ir panašus dalykai.